Grįžta vyras pareičiais namo, žmona su keptuvė tokį bim per galvą. Vyras sukrito, sukniubo ant žemės, žmona tokia už galvos susiemus. Jėzau, zuikė, atsiprašau, aš pamiršau, kad naktiniai dirbi. Policininkas vairuotojai, žinai, sustabdo. Sveiki, čia policijos pareigūnas, prašom, žinai, pūskite į alkotesterį. Nepūsiu. Prašau, pūskite, geruoju, žinai, gražiuoju. Nepūsiu. Jeigu nepūsi, tai pūsiu aš ir tada jums bus 2,5 promilės. Sako, jeigu po 50 jūsų gyvenimas nepagerėjo, dar pem. Dar sipil. Pul. Onute, o kodėl tu pradėjai groti pianinu? Gal tu galėtum papasakot, pasidalinti savo istoriją? Nu, istorija labai paprasta. Kad nuo smuiko taurė krisdavo, žinai, tai nusprendžiu pianino perėti. Jo. Ar žinote, ką sako Tauragės gyventojai, kai supyksta? Mili tauragiškiai, yra atskleista tiesa. Jūs sako tauragas. Žodžių žaismas. Mokytoja klausia, ko nėra klasėj? Petriukas atsako, gražių merginų. Petriukas jis visada savo. Tamsta, viršyla, pas tave atėjo žmona. Ne pas tave, o pas jūs reikia sakyt. Ne, ne, pas mus jį vakar buvo. Varom. Kas yra aukščiau taiklumo? Nu čia virš visko jau snaiperis praktiškai. Virš taiklumo yra pataikyt skrendančiam uodui į kairį kiaušiuką. Sako, Dievas kūrė visus skirtingus, nuostabius. Nu ties Kinija atostogavo. Taip, direktoriau. Direktoriau, žinokit, neteisiu šiandien į darbą. Nematau, aš tiesiog nematau. Ta prasme, kaip nematai, dingo regėjimas? Ne, nematau savęs darbe šiandien tiesiog ir viskas. Tėti, mane vaikai šaldytuvų mokyklai vadina. Sako, nu kas per neišauklėti, nesinervuok, snaigė. Okei, sveiki, grįžta vyras naktį namo. Žmona turų neskubą atidaryti, žinai, nu, nedurna. Sako, papūsk per aktų skilutį dabar, mielasis, pradžiai, žinai. Ha, ha, juokinga. O dabar su burna, gal galima? Sako, vyras ir žmona kalbasi lovoj vakare. Sako, va, žiūrėk, parašė, Darius žinutė. Sakė, kad jis verkė ir prieš, ir po spalvinimo. Žmona, nu, bet tai kas čia, taigi labai gražu. Zuikiai, skaliaime sėdė. Okei. Okay. Du draugeliai susitinka ir klausi, nu tu si kaip gyvuoji, žinai. Aikt, 5 kartai per naktį. Oho, tu prasme, kaip 5 kartai, tu gal kažkokius vaistus vartoji ar kažką. Ne, aš skaičiuoju, nu tai, kur pirmyn atgal. Sako, vyras žmonai nupirko dviratį treniruoklį. Ir ateina jis į svetainę, o jis sėdi, nemina. Sako, tai ko tu nemini? Sako, nuo kalno riedu dabar. Skrenta lėktuvas, pilotai jungia mikrofoną, pasako informaciją. Nu, žodžiu, gali atsisek diržus. Esam pakilę į tokį ir tokį aukštį. Kalba baigia, bet mikrofoną pamiršta išjungti, žinai. Atsilošia pilotas ir sako, kaip atsigerčiu kavos dabar ir išspalvinčiau stiuardesį, žinai. Taip, žinai. Stuardėse bėga per lėktuvą pasakyti, kad mikrofonas neišjungtas, žinai, močiutė sėdi, sako, tik mergaitė neskubėk, tik sakė, kad pirmą kavos atsigert, nu. Kalbasi du draugeliai, vienas kaip tik panas įsiradęs, sako, šiai tik tai capt ten su ranka, žinai. Sako, nu, koks jausmas, sako, atsimeni, kai 6 klasėj arklį iš delno šėrėm. Šitas gilus toks, tikrai. Wow. Žmona, žmonai sako, žmona, nu į kalaut, šaltas, lidu, nukrisiu, sako, tai gal kažkaip apsėsim. Gerai, sakai, jums kartinės, kad nesuduštų. Iš pradžių galvoju, kad jūs mylit viens kitą, pasitikit. Praeina mėno po santokos ir jis jau fotkina šaškių lentą prieš einant į tualetą. Realybė, kodėl blondinė, kai jai šalto stovi kampe, nes ten 90 laipsnių. Sako, aš turiu tingiausią gaidį pasaulyje. Iš kur tu žinai, švintant jis niekada negėda, o laukia, kol kiti pradės gėdot gaidžiai, žinai, tada pritardamas linguoja galvą. Sako, čia kas Norisas atvyko į zoologijos sodą, vaikšto po tą zoologijos sodą su prižiūrėtoju ir užeina į tigro narvo glosto, tigriuko jisai savo prižiūrėtoja, sako, dabar ramiai, visi atsistojam, išeinam, gal nieko neužpuls. Tigras ramiai atsistoja išėjo. Kalbasi vyras su žmona, brangioji,
turim padaryti sekso video. Tik kad tu žiauriai greit baigi, gausis tik gifą, žinai. Sako, neįsivaizduoju, ką mano sūnus turėtų padaryti, kad aš jiems pasakyčiau, jog aš vaikystėje taip nesielgiau. Babutė nieko niekam nesakiusi, nusipirko klausos aparatą. Šią savaitę jau trečią kartą perrašinė testamentą. Visi klausė ir susitinka pora pirmą kartą, vyras nustebė, sako, jūs nuostabiai graži, kur tas defektas, apie kurį pranešit. Labai geras, man atrodo. Staiga pasigirdo, kaip kažkas už durų du kartus papeldė ir kartą suplojo. Nu maždaug va buvo taip va. Queen, sako. Trečią valandą nakties kaimynas į duris skambint pradėjo. Jėzus, kaip išsigandau, sako, net graštas iškrito iš rankų.